First of all, we started the first quarter with better energy than usually, so more disciplined in defense. We worked pretty well on ball. And got some points from our defensive effort. So when we found the rhythm and we already felt that we are in a game and starting the third quarter, so probably 2-3 minutes we didn't allow them to score. That we made this confidence for this I guess 20 points or something. Overall, thank you for the guys that it was you know when we are when you are not winning some period of time your confidence might be a little bit lower but today even Eimantas Stankevičius who should supposed to stay and shoot wide open shots and make those shots he got 10 rebounds and you know some 16 points making free throws 2 points cuts offensive rebound some extra effort so that shows that players must find something out of system when shot is not coming in so they need to manage something from other situations so they did it pretty well today so I think it's important thing for us it's I guess we are in the second stage already so it's a good result in this KMT tournament. Pradėjom su gera energija, dėl geros gynybos pelnėm pirmoje rungtynių pusėje daug taškų. Ačiū žaidėjom, kurie parodė kovą sunkių momentų. Tai svarbi pergalė, tikriausiai užsitikrinam vietą kitame etape. How long John Davis will stay in your team? We don't know yet, so because... you know, we need to understand how fast is recovering our guys as well. So, and from that point, we will make decisions. So, it takes time for sure. Paklaustas treneris apie situaciją dėl Deiviso, sakė, kad sunku pasakyti. Turim suprasti situaciją dėl grįžtančių žaidėjų. Ir tikisi, kad artimiausiu metu turės daugiau atsakymų. Labas vakaras, sveikinam Šiaulių supernytą pergalę, nuo pat pirmų minučių išspardė užpakalius ir toksas komentaras, turbūt apie detalės nereikia kalbėti, nieko negalėjom šiandien prieš pastatyti, nei po krepšių, nei viens prieš vieną, nei tas pats polimas neveikė, jeigu kitose rungtynėse būna, kad gynyba tarkim neveikė, bet bent polimas kažkas šiandien abiejose aikštelės pusėse Šiauliai dominavo. Toks susidarė įspūdis, kad žaidėjams jūsų trūko motyvacijas, gal jie pažiūrėjo turnyro lentelę, nes tokios rungtynės, jūs vis tiek dabar turite realių šansų antrą vietą grupėje užimti, ar tai neturėjo tokios žaidėjų motyvacijų? Aš neįlysiu žaidėjų vidų, bet mes iš vis apie turnyro lentelę mums galvoti, čia yra jokinga, nes mes turim gerint žaidimą su kiekvienom rungtynėm ir čia apie... Bent iš trenerių pusės tikrai iš vis jokių nei skaičiavimų, nei galvojimų nėra apie lentelę. Waterman šiandien žaidė ir per du kėlinius labai trumpai, paskui išsibaudavo, neseniai Kėdainiuose sužaidė, rezultatyviai gal negalavo ar šiaip prastai. Tai jis per 5 minutes išsibaudavo. Tai aš negaliu paprašyti teisėjų, kad daugiau pražangų leis. Jis gavo 3 pražangas pirmam kelinį ir 2 greitas antroj pusėj. Tai, ta prasme, tikrai ne dėl sveikatos ar dėl dar kažko 5 pražangas. Ar kokas naujokas Rami sunkiai įsivažiuoja, kaip galvojate, turi potencialo padėti jūsų komandai? Turi. Kur jos stiprios pusės gal? Tų, kurių šiandien neskleidė. Tai ir gynyba, ir metimai. Ir polimas. Taip.